Ar jauti, miškas alsuoja kartu su tavimi? Vanduo teka ne tik upėmis, bet ir tavo kūnu. Oras, kuriuo kvėpuoji, maišosi su medžių lapais. Žemė nėra tik dirva po kojomis, ji gyva. Ir mes esame jos dalis. Girių glūdumoje išsaugo mūsų protėvių paliktus pėdsakus. Saugo jų sėtas sėklas ir ugdo naujas kartas. Seniai baltai tikėjo, kad kiekvienas medis, akmuo, šaltinis turi savo dvasią gyvastį, kurią privalome gerbti. Mūsų kraštovaizdis tai ne tik gamta, tai mūsų dvasios atspindys, mūsų šaknis, mūsų atsakomybė. Mes esame miškų tauta, upių, pelkių ir ežerų žmonės. Mūsų protėviai kalbėjosi su mišku per sutartines, kreipėsi į ugnį šventose apeigose. Įsiklausydavo į vėją, kuris pasakodavo apie gyvybės sutvėrimą. Jie žinojo, žemė yra gyva ir mes esame jos dalis. Ar galime pažadinti tą senąjį ryšį? Ar galime vėl tapti jos sergėtojais, kaip kadaise buvome? Ne vien mintimis, bet ir veiksmais. Ne tik žodžiais, bet ir širdimi. Nes kai saugome girias, saugome save. Kai gerbėme vandenį, gerbėme savo gyvybę. Žemė gyva.